sulaukė itin intriguojančios Lietuvos krepšinio lygos 2016-2017 metų pirmenybių rungtynės. Tačiau atkaklės Mindaugas Girdžiūnas. Iš vidutinio nuotolio taiklus Mindaugo Girdžiūno metimas. Ir šansas panevežiečiams išlyginti arba persverti rezultatą pirmajame ketvirtyje. Beliauskas pasirodo ant parketo. Čia gražus perdavimas, dar gražesnis klaidinantis judesys. Tuo tarpu Panevėžio Lietkabelis bando dar labiau padidinti savo atotrūkį. Gintaras Leonavičius ir pražanga. Drew Girdžiūnas ir Jimmy Baronas. Čia puikus Kšištofo Lavrinovičiaus blokas. Veteraną, kuris taip patikimai žaidė sezono pradžioje, šitaip nesidarė. Drew jau yra pataikęs 2 iš 3, 3 taškų ir turi 10 taškų savo sąskaitoje. Ar pavyks juos išlaikyti ir sezono metu. Čia dar ir apsigina Kšištofas nuo Tado Klimavičiaus bandymo pasižymėti. Gražus Lukauskio perdavimas. Ką tik pagėdo, tačiau Benas Medžianas. Puolime pats atkovoja kamuolį ir steigia tritaškį Neptūno krepšį. Savo auklėtiniam Dainius Adomaitis ilgosios pertraukos metu. Čia Lukauskis Lorenzo Williamsui ir kokia puikia ataka. Lorenzo Williamsas šiandien prametė visus tris savo mestus metimus šiandieną iš rankų. Dovana už dovaną, atsako Lukauskis, čia 2 taškai su pražanga. Daugiau negu užtektinai. To ir reikia, kadangi Lietkabelio taip pat laukia sunkus ir ilgas sezonas Donatas Tarolis. Kazio Maksvyčio pulimas, čia dar vienas gražus perdavimas, Vytautas Šarakauskas. Rodo dernį australas. Sezono pradžioje nematome, kaip kūrė žaidimas šis krepšininkas čia. Leonavičius, skučiui skučas, linksminas ir koks perdavimas, koks perdavimas. To pavadinti banguotumu net nelabai išeina. Nėra taip jau. Šanta karvė. Būtent antrajame rungtynių ketvirtyje 4 iš 5 tritaškių. Vėliau 12 iš 31 šiandieną pataikė Neptūnas pagerindami. Čia Larry Drew. Spėjo dar išmesti kamuolį, tačiau pat nieko nepakeitė. 93-74 yra galutinis rezultatas. Sveikinimai visiems Panevėžio Lietkabelio krepšinio klubo sirgaliams.